Šiandien truputį mažiau pasėdėsiu ant dviračio. Laukia manęs nedidelė išvyka už Tokijo su automobiliu. Pasiūlė lietuvaičiai, sako, šiandien kaip tik išsinuomojam visai dieną automobilį. Jeigu nori, gali prisijungti prie mūsų. Nu, galvoju, okei, susiplanavęs aš dar šiandien nemažai tokio, bet galiu tuos planus perkelti į rytojų. Sako, okei, galim važiuoti. Tai važiuoju dabar iki automobilio atsimimo punkto ir tenais mes susitiksim. Čia ir prirakinu tą dviratį. Pasisėk. Sėkas, sėkas. Malonu, Aurimas. Malonu. Matės, kad keliauti, jeigu varo, tu dėl aplanką. Jo, nu čia toks, tipo, must do, tokio pažiūrėtą tuno aukcioną, tai visai įdomu. Nusidėtėjo mašiną čia įsinuomot. Šiaip ne. Kiek? Tai tik tai jis dieną rėmė, ne? O tai senai jau Tokio? Tokio tai ne, gal nuo trečią dieną. Bet Japonijoje tai jau senokai. Nuo kovo. Nuo kovo? Yeah. Oi, nuo savo, tai čia kaip aš Zelandijoje irgi nuo kovo. Čia man atrodo, jau labai panašių laikų, nes atsimenu, kai atskridom. Ai. Pirmą videką tavo gal ir žiūrėjau tuo metu, kai atskridau. Nu. Kur tu iš pradžių? Kur dabar varom prie... Pagal tą senąją, ar ne? Ne. Iki piečiausio taško. Iš ten atvarėmės. Ten gyvenom. Ne? Kaip klimatas ten vėsiau? Ar tas pats visur? Ne, į pietus tai dar šilčiau. Dar šilčiau. Sunku pasakyti. O jūs patys iš kokio miesto? Nesigirdė. Kau. Ne. Nesigirdė, kad jie pakšneka. Ne, aš kad Lietuvą pusę metų nebuvau, tai man jau... Tai vis tiek. Šiaulių. Šiaulių? Jo. Aš nelabai skiriu. Aš tai ne. Aš mes su įlegyminės esu. Jo, mes, aš važiavau čia mokytas. Aha. Aš tai važiavau į pas dukteryčių svečius. Jo. Tai mes pusę metų čia gyvenam tiesiog. Ne, supratau. Tai šitas ežeras, kuom jisai toks čia žymus. Gražus vaizdas į tiesiog Fudži. Tiesiog gražus. Ir čia yra... Ai, nuo jo į Fudži vaizdas yra? Jo. Čia yra tie kažkai 5 ežerai. Tai šitas žymiausias. Okei. Okay. Džiasim, kaip ten su to laiku galėsim gal apliekti. Perplaukt. Jo. Krauliu. Čia? Tušia. O, po žmogų į kiemą. Čia irgi yra. Bet kur čia? Nieko. O, žvejojo vaikai. Biškė, pūkštelėjom. Su vaizdu į Fudži. Štai Fudži. Pusė kalno apsiniaukė. Klausimas, ar čia debesis nupus ar nepus. Mano jau Soneko kamera beveik baigė atiduot galus, tai biškį su GoPro pafilmuosiu. Gulbės sužymėtos ant kaklo. Nu, ką tu? Net ir tau batoną. Fuh,
Gerai. Išpliškenom vanduo ar batėlę. Super. Turistai mus fotkina. Gerai, kad debesų užėjo, nes karštis stiprus. Čia žiemą iš tiesų gražesnis vaizdas būna, kai Fuji ir viršūnė būna snieguota. Ir dar jeigu giedra, tai paskas to vaizdu su šito ežeru prieš akį. Tai dabar toksai tiesiog ežeriukas su kažkokiu kalnu atrodo. Na bent, atsikaivinam. Tai kaip šitą valgyti? Čia yra eiliškumas, ane? Pirmas, antras. Ir va šutinai padarė. Kai pirmą kviečia, pala. Taip, dabar paėmu. Pilnai, ne? Jo. Okei. Okay. Nuplėšti iki visai? Jo. Okei. Okay. What's next? Dabar laikyk. Jo, ką? Traukt? Jo, jo. Traukiu. Nu jo, nes ir tipo, va, turi sumuštinį, ne? Tai čia viduj bus kažkas. Ryžiai. Pasiėmės ryžiai. Buvam, eik da, kas dar? Šitie yra mandriai. Būna, kur tiesiog ane? Čia toks budget, ne? Homeless. Bet man patinka, man šiaip patinka tų lapų skonis. Toks primena lietuviškų sušių skonį. Čia gal kažkai geriau negu su maštaksu. Nu jo. Bičiuliai, atvykom į savižudžių mišką, arba dar kitaip vadinama, jau vėl pamiršo pavadinimą. Aokihara. Aokihara. Aokihara, jo. Mišką, kuri pasižymė ne tik savo šitą blogą etiketę, bet taip pat ir skirtinę florą ir fauną. Rašo, kad dėl to, kad nuo Fuji ugnikalnio išsiliejusios lavos, senaisiais laikais čia susiformavo kitokią florą ir fauną, tai. Jo, kuprinė, ten yra kuprinė. Jo, bet jau čia nuo senovės buvo toksai kaip ir priimta senoliams palikti namus ir ateit čia naisi mišką ir užbaigdavo savo gyvenimą. Tiek kiek rašoma. Na ir paskui vis tiek šitas kaip ir paprotys išliko. Aišku, pasitaiko ir žmonės su depresija. Čianais irgi yra vienas kitas rastas nusižudęs ar pasikoręs. Tai todėl tokia ir gavo savižudžių miškas vardą. Nors ir buvo, ta prasme, stengiamas ir su savanoris ir panašiai išvengti šitos nelaimės ir kažkaip apsaugoti, bet vis tiek karts nuo karto čionais rando žmonių kūnus, kurie užbaigė gyvenimą savo būtent šitą miške. Atsimu, kad Radzevičius su Starkom irgi buvo šitam miškelį.
Šiaip senas miškas skaitosi. Vienas seniausių. Tik tais, kad va turi tokį nekokią istoriją. Aš irgi. Palauk, truputėlį, palauk. Kaip įkartė? Reikėjo tik į Japoniją atvažiuoti. Ragu, maniekasai. Autentiškai. Tai jūsų, jūsų bagažą pervežti šitą jums, ar ne? Jule. Radom diržą. Metalinį akmenį su draugeliu. Butelį. Nu, čia jau įdomiau. Nu, sakykit, ką norit. Bet viskas lygu čia. Daug sausų šakų. Tai čia aš mielai pasistatyčiau palapinį ir sukurčiau laužiuką. Būtų tobula nakvynės vieta. Tik ramu. Daug medžių, sustabdo vėją. Super. Viskas baigėsi turas po savižudžių mišką. Dabar kopiam į biškį kalniuką, kur turėtų labiau atsiverti Fudži ugnikalnis. Visi nusiteikę. Čia pirmam su trimeriu reikėjo eiti. Zum, zum. Su mačetė. Jo. Easy, easy. 30 minučių. Pasilipom. Ant viršaus apdovanojimas. Jeigu nori, va. Gerimukas. Coca-Cola už 1 eurą. Ir štai, Fudžis. Apsitraukęs debesiuko. Šitą maudimės, laik kabo kučiai. Jo, vaizdas toksai. Pavargęs. Bet jeigu būtų giedra, būtų tikrai epik. Pakankamai tikrai epik. Tai Fudži yra iš tiesų, man atrodo, 4 maršrutai. Čia rašo klausimas, kas pirmasis įkopė į Fudži, tai pagal tai, ką rašo Imperijos princas. Tai rašo Imperijos princas 622. Ir tipu jis pasiekė viršūnę jodamas žirgu. 3-7-7-6. Nu, čia gali būti pagražinta tiesa, gal ir ne, sunku pasakyti. Jeigu taip paimtume vidurkį, tai maždaug traktuojama kaip 5 valandos lipimas į viršų ir maždaug 5 valandos leidimas į žemyn. Nu, tai visa dienelė pilna. Kiti lipa per 2 dienas, tai kažkokią dalį sukopė ir tada anksti ryte pabaigė kopimą viršūnėje ir tada pasitinka saulė ir tada nusileidžia žemyn. Nu, arba gali pradėti visiškai anksti naktį ir su saulėje tikiu vis tiek pasiekti tą viršūnę, tai kaip jau nori. Pats maršrutas nėra labai sudėtingas,
Bet kadangi, kaip ir sakau, 3.7.7.6 yra jau tas aukštis, kur kaip ir reikėtų aklimatizuotis, truputį pripratinti organizmą prie retesnio deguonės tenais viršui. Tai jo, gali skaudėti galvą, gali papykinti, tai tikrai ne visi ir pasiekia tą viršūnę, nors ir kopinčiųjų yra tikrai daug. Dabar yra pats sezonas, vasara, šilta, tai sniegas viršūnė nutirpęs, nereikia nei kačių, nei lazdų, nieko. Tai, nu, lazdas tik turi ir viskas, ar ramiai lipi. Bet vien dėl aukščio jo, tai tikrai ne visi pasiekia. Gali ir apsivemti, priklausomai kaip kūnas reaguos. Bet šitais jo, vienos dienos žygelis. Tu tai spėjai iš karate, žinai, ne? Jo, aš iš karate žinau 1-10. Aš irgi tiek. Tiek ir užtekdavo man. Merci beaucoup. O tu kokia lankiai? Šotokan. Šotokan. Aš irgi ten lankiau mažiukas vaikas. Jo. Aš tai labai jau ten porą metų. A. Tai irgi iki 10 mokėjau skaičiuoti. Jo, jo. Nu viskas raupiai padarytas. Į viršų užlipom, žemyn nusileidom. O dar pabandysim dar kartą pūkštelti ežeriuką ir grįšim atgal į Tokijo. Nes čia 2 geros valandos, gali su kamščiais ir 3 valandos būtų, o iki 8 vakaro reikia automobilį gražinti, nes kitaip jiems teks automobilį kitą rytą gražinti ir dar primokėti pinigų, tai kad suspėtume viską, tai jau neužsibūsim čia. Na ką, smagiai pasivažinėjom, paturistavom, pasimaudėm, buvo fainai. Paskui mane vakare paleido, išmiegau gerai ir dabar atvykau į tokį žaidimų rajoną. Anime rajoną, kur visko rasi, tiek žmonių, tiek elektronikos, tiek kompiuterinių žaidimų. Mano planas jis yra apsilankyti, tikrai įdomu, bet susidūriau su problemėlė. Per kiek aš šiandien keliauju, Zelandija, Australija ir šiandien Tokijo, aš jau išmušiau 4+1 mano terabaitas, tai iš jūsų 5 terabaitus jau sunaudojau savo filmuoti visai medžiagai ir nebeturiu kur daugiau kelti medžiagos. Tai manau, kad reikia man nusipirkti kokį dar 1 terabaito SSD hardą. Tai jo, manau, kad nusipirksiu 1 hardą, pamatysiu susirast ir tada galėsim biškį patirinėti. O, kiek čia visko. Čia gėris yra. Not for sale. Geras. Šitą turiu namuose. Veikianti puikiai. Žaidimukai. Nintendo žaidimai. Bliamšiai gal nusipirkti man į savo Game Boy'ą. Nes nežinau, kur Lietuvoje ieškok labai, bet čia tai visai pasirinkimas
neblogas. Eik tu. Bet ir kainos atitinkamos. Čia mes 3200. A, nu, 20 eurų. Geras. Kas dači iš tokių geresnių? A, va, gali ir nusipirkti. 16 tūkstančių. Dabar aš gal kokį aš turiu. Na, žinau, kad Game Boy Color. Čia Pocket, tai mažesnės versijos. Va, mano toksai. Jo, jo, identiškas. Ok, I take this. Ai, na, savo, kai geras. O, net atverčiami yra. Wow. Nintendo. Žaidimukų pilna. Na savo, čia klasika. Jo, jeigu esate fanai, tai tikrai tokias ir šiaip bendrai Japonija yra tinkama vieta aplankyti. Viską galima čia mes gauti. Jo, šitoje gatvėje visko yra. Nuo žaidimų iki figūrėlių. Kosmosas. Visko, visko. Aišku, aš daugumą tų personažų net neįsivaizduoju ir nežinau. Čia kai kurie gal ne mūsų rinkoje buvo. Bet jo, kai ką atpažįsto. Naruto. Jo. Užsikau čia Big Camera, tai vadinasi parduotuvė. Sakė, čia nesuosiu SSD drive'us, nes nėra taip dar ir paprasta surasti. Telefono kompiuterį čia nusipirkti. Tas pats kaip Lietuva, nežinau, nusipirkti kur nors pieno ar kiaušinių. Bet SSD, nu tos ne, visokių tokių didesnių hard drive'ų, tai sunkiau. Power bankus irgi lengva nusipirkti, bet jie turbūt nieko apie atminties, tai jiems nelabai gal reikia hardų. Ok, einam paieškot. Wow, čia daug visko. O, vilkaminį vilką čia. Terabaitas, 16 tūkstančių. Čia kaip flešiukas, flešiukas, Type-C tik tais flešiukas. Ok, tai manau, kad negaišinu aš laiko brangaus, SSD 250. Ne, 2PM tai tikrai neužteks man, reikėtų terabaito dėl jo. Kiek čia gaunasi 18 tūkstančių? 112 eurų. Nu, nemažai visai. O, va šitą turiu. Šis tai tikrai kokybiškas. Bet šitam reik laido. O šitą išlenda iš karto jungtis Type-C, tai gaunas kaip toks kaip ir flešas. Šitas 23 beveik tūkstančiai. 103 eurai. Šiaip iš tiesų net nežinau, kiek Lietuvoj kainuoja. Jau senokai pirkau. Nu va, Lietuvoj 92, 908. Jeigu Pro, tai jau 105. Ai, šitas irgi jo. Šitas bus Extreme. Jo, tai 108 šitas variantas. Aš Lietuvoj turiu savo serverį, ta prasme, ir galėčiau prie jo dabar prisijungti, bet greitis žiauriai lėtas, ta prasme, ten tokius kiekius kelt, man ten dienom reikėtų palikti kompiuterį. Tai dėl to, iš tiesų, dabar ką aš turiu savo kompiuterį ir savo hardrose, persikelsiu, kai grįšiu į Lietuvą savo ramiai, pasiliksiu kompo ir viskas. Tai bet tokiu va nutoliniu būdu, taip, aš galiu prisijungti prie savo serverio ir ten kokias nuotraukėlės pasižiūrėti iš bet kurios pasaulio vietos, ok, bet vis liečia video medžiagą, labai daug atima laiko ir lietai viskas vyksta pakankamai. Nu, turiu save iš čia ištraukti, nors kaip
dar norisi čia pasibūt, bet dabar aš esu užsirezervavęs laiką į apžvalgos bokštą. Tai man reikia biškį dviratukų paminti. Ir paskui bus galima grįžti. Nes čia jo žaidimų pasaulis. Epic. Čia daug laiko reikia skirti, kad daug apeit. DVD. Nu va, pavažiuok biškį, 5-10 minučių nuo centriuko ir jau ramu. Mašinų net nėra, žmonių net nėra. Jo, taip kartais čia nais tokio tie žmonės susispaudė į vieną vietą. Aišku, savaitgalis. Ai, tai vat kalbant, buvau minėjęs, kad niekur nematau Japonijoje šiukšliadėžio. Ir pasirodo, po visą tai yra tam tikra istorija ir pakankamai tokia liūdnoka. Japonai visą laiką tikėjo, kad jie yra kitokia kultūra, sala ir čionais yra saugu ir gyventi ir vystyti verslus ir panašiai. Ir čia nėra jokių teroro aktų. Bet 1995 metais po mano gimimo, įvyko, kaip supratau, pirmasis teroro aktas Japonijoje, kur teroristas padėjo keletose šiukšliadėžių metro ne kažkokį tipinį sprogmenį, bet cheminę bombą. Cheminės bombas skirtingose metro lokacijose ir būtent šiukšliadėžiuose. Ir joms sprogus ar suaktyvavus žuvo, jei neklystų, 14 žmonių, o paskui jau pasekmės ir simptomus kiti apsinuodėję nuo garų, nuo dūmų, nuo to cheminio poveikio. Dar simptomus pajuto 5000 japonų. Ir tai buvo didžiulė sensacija ir iš tiesų sukrėtimas tautai, kad įvyko teroro aktas. Japonai valdžia griežtai uždraudė šiukšlių dėžes miestuose ir buvo labai labai kardinaliai jas panaikinę. Paskui, kaip supratau, per dešimtmetį Japonai išsireikalavo, kad bent kažkiek jų atsirastų ir paskui jų pastatė, bet jų nėra daug. Jų yra tik tais, o taip kartais viduj parduotuvėse arba prie tų gėrimo automatų ir jos yra taip truputį užmaskuotos. Tokių kaip didžiulių konteinerių iš tiesų net nėra, tokios nedidelės šiukšliadėžės. Ta prasme, kad labai neišsiskirtų ir būtų mažiau matomas. Tai to pagrindinė priežastis ir buvo šitas teroro aktas, kodėl Japonijoje beveik nėra šiukšliadėžių. Ir visi žmonės iš tiesų šiukšlę susirenka ir išsimeta pas save namuose. Ir atrodo didžiulė šalis ir labai švari, tokių šiukšlių. Viskas tvarkingai, išluota. Nu, aišku, pasitaiko tų šiukšlių, bet tikrai tai mažiausiai šiukšlių man matyta valstybė. Aplenkė ir Zelandiją, ir nežinau, ką dar čia galėtų aplenkti visus. Bet pagal plastiko suvartojimą Japonija atsilieka tik tais nuo Amerikos. Aš kaip supratau, Amerika yra numeris vienas pagal plastiko suvartojimą, ir Japonija yra antra. Tai pagalvojus, koks yra didžiulis valstybių skirtumas dydžių, bet vis tiek Japonai tikrai netaupo plastiko. Sausainių pakelius supakuoja į plastiką, kiekvieną sausainį taip pat į plastiką, o nusipirkau lydytą sūrį supakuotas į
į celofaną, kiekvienas sūrio gabaliukas supakuotas atskirai į folijinį celofaną ir panašiai. Tai jie visur viską naudoja ir kiekvieną daiktą izoliuoja dviem sluoksniais plastiko. Todėl jų suvartojimas yra didžiulis. Tiesiog jie rūšiuoja ir degina. Jie degina plastiką. Tai toksai, atrodo taip švari šalis, bet suvartojimai didžiuliai. O aš keliauju štai va į šitą bokštelį. Užsiregistravau laiką, užsibukinau 4 valandai, nes iš tiesų sudėtinga gauti laiką. Tai palikau žaidimų kvartalėlį ir važiuoju iki jo. Va, mano bilietukas. Ir nesvarbu, kad aš nusipirkau online'u ir turėjau barkodą, viską. Bet vis tiek barkodą priglaudi prie aparato, tai kaip bankomato. Ir jisai išmuša tau štai va tokį bilietuką. Popieris vis tiek naudojamas. Ką, užkilom į 3.50 ir paskui dar turėčiau aš užkilt ir į Tembo galeriją ar Tembo deką, kas yra 4.50. Tai va, einam pasižiūrėt, kaip čia kas atrodo. Žmogaus akis sunkiai jau jaučia, kur 3.50 ar 4.50. Kosmosas. Geriau už tokio aukščio nekrist. Tolumoji laivai laukia į uostą, į plaukimo į uostą. Tai šitas tokio Skytree pastatas buvo užbaigtas 2012 metais, kai buvo 11-okas. Ir šitas pastatas iki pat dabar yra aukščiausias pastas visoje Japonijoje, kaip supratau. Tai visoje aukštis yra 634 metrai, bet žmonės gali užkelti iki 450, kas yra vis tiek turbūt vos ne 3 kartus daugiau negu užkilti Vilniaus televizijos bokštą. Praktiškai Vilnius, ane? Beveik niekom nesiskiria. Tik čia truputį atrodo daugiau smogo tolumoj. Aišku, ir karšta, 35 laipsnių laukia. Kiek skaičiau, kad tai yra kaip ir telekomunikacijos aukščiausias pastatas apskritai visame pasaulyje. 634. Aišku, jūs kaip žinote, Dubajų yra aukštesnių, tenais jau virš kilometro. Jisai tikrai kilometro nesiekė, bet ten Dubajų tas pastatas nėra telekomunikacinio. O vat kaip telekomunikacinis pastatas šitas skaitosi aukščiausias visame pasaulyje.
ちゃん。怖くないの？Na štai, turas ir baigtas. Tai va, jeigu yra geras oras ir giedra ir dar žiema, kažkokį panašų vaizdą tokį turėjau matyti pro langą su vaizdu į Fuji. Nu, bet smogas daro savo. Taip kad Fuji pamačiau tik vakar, pusiau tarp debesų. Na ir šiandien paskutinė atrakcija TeamLab Planet. Tai pavyko gauti bilietuką antrojo vakaro. Ir žiūrėsim, kaip čia kas atrodo. Immerse, perceive and become one with the art. This museum, you will walk barefoot as you experience the artworks with your entire body. Your feet will get wet in some spaces. Please take off your socks and tights in the locker area. Einam kilimėliu. Pasižiūrėsim, kaip čia kas.2番の方に黄色いパスの方を送ったのでそれを発砲しようと思いました。ハロー、プリーズドンタサイドタッチ、プリーズキーポンキーズ。Įdomiai, įdomiai. Vandenukiai. Ir visai giliai. Thank you.
扉の先に時間制となっております。This won't work as a time limit.Geras, geras buvo. Patiko. Tas vienas tai net truputį galvą susuko, kur reikėjo gulėti, žiūrėti viršų. Tie lapai ten krenta, skraido. Toks interaktyvus. Gerai padarytas. Kitas Team Labas, tai čia nais. Jie visokį yra prikūrę tų parodų skirtingose lokacijose. Tai šitas grinai Planet vadinasi. Bet... skaityta. Ir manau, kad jo, lėksiu dar kažką gal pavalgyti, nes biški alkanas. Ir trauksiu namo, reikia vlogus montuot. Patys nesusimontuos. Ir jo, bent kažkiek pavyksta to tokio pamatyti. Tai tikiuosi vlogas patiko. Ačiū, kad žiūrėjote. Susitiksime kitam vloge.